Sveiki, noriu papasakoti istoriją apie kazino. Atsikėlus ankstų rytą, norisi kažką nuveikti, bet nenoriu eiti farmint, noriu kazino pažaist. Ročia, vieną kartą nuėjau, aš į dykumas, geras kazino, ročia, hebro, nesupykit jau, dykumas, maladėts, tavo mama į vietą tuoj padės. Jau su 5 valas, aš dykumas, lašiau iki 10 valas, kol pasisekė, kol... Riešūdas, dykumos best, ateikite. Lošiau 10 dolą, viską prapisau, bet paskui atsitėsiau. Varėjo šaudas, dykumos best, rūdis gaidys, laižys, pamybi tuo ir ko iš šūdų parneš. Aha, neš tuo iš šūdų, senė, tu čia kramtik šūdą, tau čia ne prikolas, senė, dykumos čia yra karočia prikolas, aha. Pirmą kartą savo keliu judėjau, viskas prasidėjo nuo mažų dienų. Užsifarminu savo pradžią, o toliau kai likimas duos baronas, aš buvau su 5 valai judėjau, širdį laičiau palaimą ir savyje neliudėjau. Atėjau aš į dykumas, biškį prasilošt, išėjau su 10 eurų, dabar aš jau kaip kažkas, blėt.